5 kodėl. Susipažinkime su labai simpatišku Lean sistemos instrumentu, dar vadinamo 5 kodėl metodu. Šis metodas yra taikomas, kai mes ieškome problemos pagrindinės priežasties. Žinia, problema, klaida, iššūkis ar neatitiktis yra kasdienė kiekvieno vadybininko duona, tai su kuo mes gyvename ir tai, kas neduoda mums miegoti. Taigi problemos sprendimas yra įprastas dalykas ir mes norėtume, kad problemų būtų kuo mažiau, kad mes galėtume ramiau gyventi. Taigi problemos yra aktualija ir problemų sprendimo būdas yra mūsų kasdienybės aktualija. Žinia, kad problemos sprendimo reikia kuo greičiau, nes kuo vėliau problema pastebėta arba kuo toliau vertės grandinė nukeliauja šios problemos pasekmes, tuo didesnis nuostolius jos sukelia. Kaštai įmonei auga proporcingai su problemos buvimo ilgiu, trukme. Ir pasekmes auga, nuostoliai auga proporcingai, kuo toliau problema nueina vertės grandinė. Mes norėtume pastebėti trūkumus kuo anksčiau ir problemas likviduoti kuo greičiau. Sprendimas problemos yra jos pirminės priežasties pašalinimas, nes tokiu atveju mes galime tikėtis, kad problema neatsikartos, net nebus tiesiog aplinkybių sukeliančių šią problemą, sąlygančių jos atsiradimą. Bėda yra ta, kad paprastai mes matome tik vieną problemos rezultatą, tai kas yra paviršiuje. Mes matome tam tikrą pasekmę, kuri turi savo gilesnį simptomą. Tačiau ir šis simptomas turi dar gilesnį simptomą arba dar gilesnę savo priežastį. Galime manyti, kad pirminė priežastis yra kažkur tai giliau ir apie ją mums reikia surinkti duomenis. Vėlgi, kuo giliau pirminė priežastis, tuo mažiau duomenų mes apie ją turim, nes tuo giliau tie duomenys yra užkasti. Taigi, kaip ieškoti pirminės priežasties? Mes visi sutinkame, kad rasti pirminę priežastį reikia, tačiau ne visą laiką žinome paieškos algoritmą. Mums reikia tam tikrų krypties orientyrų, kurie pasakytų, kaip judėti link atsakymo, kaip judėti link pirminės priežasties žinojimo. Ir mums reikia žinoti tam tikrą tempą, tam tikrą šuolio link atsakymo ilgį, kad neperšoktume per svarbias detalės, kad mūsų atsakymai remtųsi tikrais faktais ir tikrais duomenimis, kad mes ieškodami pirminės priežasties nenueitume klystkeliais. Taigi, svarbu yra duomenų išsamumas. Reikia pasiremti visais turimais duomenimis, norėdami rasti esminį atsakymą. Jisai turi būti pagrįstas faktais. Reikia išsiaiškinti konkrečias įvykio aplinkybės ir problemos gali būti susijusios su bet kuriuo iš proceso resursų. Jeigu mes prisiminsime Išikavos diagramą, kad proceso resursai yra darbo jėga, metodai, medžiagos, mašinos arba darbo aplinka, kiekvienas šių resursų gali turėti savas problemas ir sąlygoti mūsų nagrinėjimą pasekmę. Nuoseklumas, ieškant problemos pirminės priežasties, reiškia, kad mums reikia nustatyti kiekvienos pasekmės tiesioginę priežastį. Mums reikia atsakyti klausimą, kodėl ši pasekmė įvyko arba kas ją sukėlė. Tiesioginė pasekmės priežastis yra nustatyta tada, jeigu ji tampa akivaizdi žinant įvykio aplinkybės. Ji tampa akivaizdi iš turimų duomenų. Šiuo atveju nereikia siekti pernelyg gilaus atsakymo ar kompleksiško atsakymo. Svarbus tinkamas loginio šuolio ilgis. Nustatant pasekmės tiesioginę priežastį, sekantis logiškas žingsnis yra tas, kad nustatytos tiesioginės priežasties reikia rasti sekančią tiesioginę priežastį. Taip sakant, ta pati logika taikoma kiekvienam atsakymui. Kiekvienos pasekmės tiesioginė priežastis.
kiekvienos tiesioginės priežasties ieškome sekanti tiesioginė priežastis, tol, kol mes prieisime iki pirminės priežasties bendrosios visai problemai. Taigi, analizę reikia tęsti tol, kol pasieksime problemos pirminę priežastį ir judėsime tokiu pačiu metodu. Labai svarbu yra nepamiršti, kad kiekvienas atsakymas, kiekvienas apsisprendimas, kas yra priežastis, o kas yra pasekmė, turi būti pagrįstas faktais. O faktai apibūdinantis mums pasirinktas svarbias proceso vietas yra rodikliai. Štai čia rodikliai ir vaidina savo svarbią rolę. Juos reikia pasirinkti tik kelius, tačiau esminius, kurie indikuoja galimas problemų priežastis. Rodiklius ir faktus reikia rinkti gemboje arba ten, kur įvykiai iš tikrųjų vyksta. Reikia nespėlioti, nesiremti pasakojimais ir apibendrinimais, o įsitikinti, kad remiamės tikrais duomenimis. Reikia eiti į gembą, susirinkti faktus ir iš tų faktų daryti savo atsakymus. Čia mes ir ateiname prie 5 kodėl metodo. 5 kodėl yra tiesiog nuosekli atsakymo paieška. Kai mes susidurime su problema arba klaida ar iššūkiu, mes matome pasekmę ir šiai pasekmei mes užduodame klausimą, kuris yra labai paprastas, kodėl tai įvyko. Atsakydami šį klausimą mes tiesiog siekime rasti tiesioginę pasekmės priežastį ir tai yra mūsų pirmas atsakymas. Tai įvyko todėl. Šiai tiesioginiai priežasčiai mes vėlgi kartojame tą patį klausimą, kodėl tai įvyko. Ir tokiu būdu, tarsi leisdamiesi laiptais gilyn, mes kiekvienam atsakymui, kiekvienam paaiškinimui, kiekvienai priežasčiai, kodėl tai įvyko, užduodame tą patį klausimą. Kodėl? Jeigu paskutinysis iš mūsų stebimų atsakymų arba mūsų gautų atsakymų atvedė prie priežasties, kurios mes nekontroliuojame, tada tiesiog sugrįžkime prie ankstesnio atsakymo, prie tos priežasties, kurią mes priėmėme anksčiau. Panagrinėkime 5 kodėl pavyzdį, bet nereikėtų remtis tiesiog apibendrinančiais ir pernelyg teoretizuotais paaiškinimais. Tarkime, turime problemą, automobiliui garaže nuleido padangą. Tai yra mūsų pasekmė. Kodėl tai įvyko? Ieškodami atsakymą mes pamatome, kad vinis ant grindų pradūrė padangą ir tai yra tiesioginė pasekmės priežastis. Visiškai dažnai čia ir sustotume, tiesiog pakeisime padangą, pašalintume vinį ir eitume, ko gero, prie kitų darbų. Tačiau spręsdami šią problemą giliau mes užsiduodame klausimą, kodėl vinis atsidūrė ant grindų ir galimas atsakymas yra tai, kad suiro vinių dėžutė, kuris stovėjo lentynoje. Galimas veiksmas yra pakeisti vinių dėžutę naują ir tada tikėtis, kad vinis daugiau nebebirės. Tačiau mes šiuo atveju esame gudresni, mes norime rasti gilesnę priežastį ir užsiduodame klausimą, kodėl suiro vinių dėžutė. Atsakymas, nes jis sušlapo. Galimas veiksmas būtų pakeisti kartoninę vinių dėžutę plastikinę, kad ji nesušlaptų ir ateityje nesuirtų. Tačiau pabandykime rasti ir gilesnę priežastį. Kodėl sušlapo dėžutė? Atsakymas yra toks, lyja pro skylę stoge. Galėtume užtaisyti stogą ir manyti, kad daugiau priežastis nepasikartos. Tačiau pabandykime surasti dar gilesnę priežastį ir užsiduokime sekantį kodėl klausimą. O kodėl lyja? Na, šiuo atveju mes kaip tik ir susidurime su atveju, kurio negalime kontroliuoti. Tiesiog taip jau būna. Mes gamtos reiškinių nekontroliuojame ir šiuo atveju mes grįžtame prie ankstesnio atsakymo ir ankstesnės priemonės, prie ankstesnio sprendimo. Taisyk stogą. Šiuo atveju manome, kad užtaisę stogą mes likviduosime pagrindinę problemos priežastį ir daugiau neturėsime šios konkrečios problemos. Pasižiūrėjus čia 5 kodėl techniką iš arti, mes dar kartą pamatysime, kad
stebėdami problemą, turime ją apibūdinti glaustai ir remtis faktiniais duomenimis. Apibūdinant problemą, reikia ją išgryninti nuo priežasčių. Problema yra pasekmė. Užduodami klausimą, kodėl šita problema įvyko, reikia pasiremti faktais ir ieškoti tiesioginės priežasties. Ir konkretus atsakymas turi išplaukti iš turimų duomenų, neperšokant prie gilesnių priežasčių pernelyg anksti. Reikia nesitenkinti pirmų gautų atsakymų ir ieškoti gilesnės priežasties. Tuo pačiu, jeigu atsakymas nebus akivaizdus, jo galimai nepagrindžia turimi duomenys ir šio duomenų reikia paieškoti, reikia jų surinkti daugiau. Taip pat reikia nepamiršti, kad į vieną atsakymą nereikia dėti kelių priežasčių, nes mes įstriksime. Jeigu mes turime bent ne vieną atsakymą, ne vieną priežastį dėl stebimos pasekmės, mes galime jas išskaidyti kaip medį. Kodėl tai vyko? Mes galime rasti priežastį numeris 1 ir priežastį numeris 2. Žingsnis po žingsnio atsakydami į kiekvieną kodėl mes galime išanalizuoti kiekvieną šaką ir numeris 1 ir numeris 2. Taip žingsnis po žingsnio išsiaiškiname konkrečias kiekvienos pasekmės arba įvykio aplinkybės ir jas sąlygojančias priežastis. Kodėl rasti atsakymai mus atveda prie pagrindinės arba pirminės priežasties. Ir šios priežasties išsprendimas, likvidavimas ir yra esminis sprendimas, neleidžiantis ateityje problemai atsikartoti. Reikia prisiminti, kad jeigu nustatytos priežasties negalime kontroliuoti arba jeigu jos sprendimui reikėtų pernelyg didelių resursų, kurių mes nenorime skirti, mums verta grįžti prie atsakymo, ankstesnio atsakymo arba ieškoti kito atsakymo. Nekontroliuojama priežastis yra tai, su kuo mes neturėtume dirbti, nes tai yra veltui gaišatis. Ir dar prisiminkime, kad jeigu pirminė priežastis yra aiški, tai sprendimas tampa akivaizdus. Faktai turi padiktuoti sprendimą. Taigi, faktai yra sprendimo pamatas. Reikia remtis faktais, ne nuomonėmis. Ir faktai, duomenų rinkimas yra reikalingas įmonės valdyme. Na ir dar vienas sprendimo elementas yra sprendimo eigos formalizavimas tam, kad jį galėtume kontroliuoti. Sprendimo formalizavimas padaro patį sprendimą akivaizdžiu kiekvienam stebėtojui. Ir sprendimo įgyvendinimui reikia kontrolės. Reikia kontroliuoti, kad įgyvendinimas įvyktų. Kaip tik tam ir tarnauja sprendimo įgyvendinimo ir kontrolės lapas. Jis atlieka abi šias funkcijas. Šiame pavyzdyje, kuris sprendimo kontrolės lapų galėtų būti ir daugiau, tačiau esminiai elementai yra šie. Užrašoma problema, jos įvykio data, užrašomas 5 kodėl loginis sprendimo kelias, atsakymo paieška ir kiekvienam keliui kiekvienam atsakymui galimas sprendimas. Galimi sprendimai ir atskiriems problemams dalims, atskiriems simptomams likviduoti, galimas sprendimas ir šakniniai priežasčiai, pagrindiniai priežasčiai likviduoti. Sprendimai turi turėti savo savininkus, turi būti numatyti įvykdymo terminai ir taip pat turi būti patikrinimo vieta, kada mes pažymime, ar sprendimas yra atliktas, ar buvo priimti kažkokie tai kiti pakeitimai ar atidėjimai. Tai ko gero yra viskas apie 5 kodėl metodą. Tikiuosi, kad jis nėra labai sudėtingas, tačiau tikrai yra labai praktiškas. Praktinė užduotis, jeigu norėtumėte išbandyti jo veikimą, yra paprasta. Pasirinkite konkrečią problemą, susiskirstykite į grupės, optimalų grupėje turėti 4-6 žmonės, pasirinkite konkrečias problemas kiekvienai grupiai ir išanalizuokite problemų atvejus 5 kodėl pagalba. Labai svarbu, kad būtų užrašoma kiekviena 5 kodėl atsakymą kaip pakopa
nes ji ir fiksuoja, ar žmonės pakankamai tiksliai formuluoja atsakymus, ar pakankamai išgrynina priežastis. Atkreipkite dėmesį, ar buvo rasta kiekvienos įvardintos problemos tiesioginė priežastis, ar yra logiška, ar simptomai šakojasi, kitaip sakant, ar priežastis gali būti kelios. Kokia problemos pirminė priežastis, ar mes pasiekėme ją ir ar pirminė priežastis nurodo akivaizdų sprendimą. Jeigu visi atsakymai yra taip, tada mes ko gero išmokome, reikia kodėl metodu naudotis. Reikėtų prezentuoti sprendimo eigą kolegoms, nes aiškindami kolegomis mes patys geriau jį suprantame. Pats sprendimas galėtų užtrukti apie 20 minučių, na ir kiek truks prezentacijos ir diskusija. Pabaigai pasakysiu tik tai tą, dar pridursiu, kad būdų problemai identifikuoti ir spręsti yra daug, tačiau ne vienas jų neveikia be mąstymo ir darbo. Sėkmės jums, ačiū už dėmesį, Saulius.